Taigi sveiki, mano vardas Kšištofas, esu Sivot plėtros vadovas Lietuvai ir šiandien norėčiau pristatyti mūsų medienos Vilnos plokštės ir papasakoti apie jų plačias naudojimo galimybės įvairiuose projektuose. Taigi pradėkim. Sivot plokštės medžiagos komfortui sveikatai. Kaip ir minėjau, akustinių plokščių taikymas įvairiuose projektuose galimas tiek sakykime, statybos, tiek interjero, tiek eksterjero. Pati įmonė yra 100% Latvijos įmonė, įkurta 15 metais. Savo gamybinės patalpas turi Miškingoje Alksnės apskrityje, kur apstų miškų kaip pagrindinė žaliava yra mediena naudojama. Kažkaip labai greitai čia viskas sukasi. Bandom grįžti. Ir kasgi yra tos plokštės. 3 sudedamosios dalis, kažkaip negalim sustabdyti. 3 sudedamosios dalis, tai yra medienos plaušas, cementas ir vanduo. Kaip gaminama tešla, taip ir mūsų plokštės ir begalė naudų. Tai yra ekologinė medžiaga, jokių cheminių priemaišų, jokių klijų nieko nėra. Gal ir manau kažkaip sustabdyti, ne? Estetiškas didelis spalvų ir tekstūrų pasirinkimas, tai yra sveikatai naudinga medžiaga, kadangi nėra jokių cheminių elementų, tai viskas labai, gal galim kažkaip sustabdyti, negalima, ne? Pauzė. Labai greitai sukasi. Patvarios medžiagos, tarnauja ilgai, nepraranda laiko bėgant savo savybių. Tai yra labai geros akustinės savybės, sugeria garsą. Priešgaisrinės savybės, kur yra dideli gaisrinės saugos reikalavimai. Mūsų plokštės puikiai tinka, šilumos inercija. Puikus mikroklimatas namuose, visų metų laikų. Vasara pas jūs nėra karšta, žiema nėra šalta. Ir yra labai praktiškos medžiagos, apdirbti, pjaustyti, kad nebūtų tušti žodžiai. Tai turim begalę visokiausių sertifikatų, ir kurios galite pamatyti mūsų tinklapį, parsisiųst ir pažioplinėti. Taigi, labai trumpai norėčiau papasakoti apie savybės mūsų plokščių, dėl techninių visų dalykų nelabai noriu plėstis. Keliais žodžiais, standartiniai matmenys, 3 matmeniai pas mus plotis 60, skirtingi ilgiai 60 m 20 240. Storiai. Keli storiai, nuo to atitinka ir svoriai. Kažkaip čia pas mus labai greitai sukasi viskas. Ir tai vat nelabai mes čia galim kažkaip bandyti gal sekundėlę. Sekundę bandom kažkaip čia dabar. Ir matom, šitą viršutinį. Va dabar turėtų būti gerai. Jo, galim leisti. Ok. Dabar turėtų būti gerai. Taigi, keli storiai, svori, niekas nepasikeitė. Gerai, bandom greitai. Kelios spalvos standartinės turim, bet galim nudažyti bet kokią spalvą pagal RAL ar NCS katalogus. Ir vėlgi panaudojamos standartinės spalvos tiek ant lubų, tiek ant sienų. Arba tiesiog paleis fantazijas ir numargint mūsų pilką pasaulį. Plokščių kraštai lygus arba su briaunom ir pakabinamų. T24 profilis ir paslėptų porą dalykų. Kadangi plokščių, kaip svarbu, yra prieinamumas, tai sandėly palaiko mūsų pastovų asortimentą arba, sakykime, jeigu norit užsakyti, tai 3-6 savaitės gamybos terminas. Pirkimą iš Lietuvos arba mūsų partnerių ir mano visapusiška pagalba vietoj. Nežinau, dalis jūsų gal pažįsta mūsų juodai žalią dėžutę su pavyzdžiais, kas neturi, tai kviečiu pasidalinti kontaktais ir ta dėžutė pas jūs atsiras. Kur galima panaudoti mūsų plokštės? Viešieji pastatai, įvairaus pobūdžio sporto kompleksai, švietimo įstaigos, biurai, viešbučiai, restoranai, gamybinės sandėliavimo patalpos, akustikos projektai ir privatuose namuose. Montavimas ant lubų, ant sienų, pakabinamų lubų ir interjero sprendimai. Gal galim biškį pabandyti dar sustabdyti, nes kažkaip neveikia tas mūsų. Tai man dar kartą mount ir apply to all. To all.
Mamau, čia reikėtų uždėti varnelę. Ai, čia. Ne, viršui. Va, aha, čia. Jo. Ir dabar. Jo. Ir dabar gerai turėtų būti. Taigi, keliais žodžiais dėl pačio montavimo principo. Standartinis gipsinis profilis, CD profilio arba medinių tašo karkasas, yra tvirtinamas mūsų plokštės. Nereikia kažkokių papildomų įmantrių tvirtinimo. Standartinė plokštė 1,20 m, dažniausiai naudojama kaip lubų apdaila. Ir čia kaip pavyzdys. CD profilių karkasas yra sumontuotas ir ant jo yra montuojamas plokštės ir jau gatavas sprendimas, turim lygias gražias lubas, skirtingai nei paprasto gipso kartono plokštės. Sukoma vaštais, vaštai su praplatinta galva, atvažiuoja iš karto nudažyta plokščių spalva, jos gražiai įsikomponuoja į plokštę ir praktiškai tampa nematomos. Jeigu reikėtų kažkur kažką pataisyti, yra indelis su dažais iš karto, taigi labai paprastas koregavimas vietoje. Ir keli pavyzdžiai. Optikos salonas Kaune, natūralios plokštės uždėtos ant lubų. Mūsų nuotraukos yra ir reikėtų žiūrėti į viršų visą laiką, kadangi lubos, tai vaizdas gražus, bet ta prasme elementas yra tik tai viršui. Toks biškiai prabangesnis restorano Piano Kaune. Interjeras, kur juodos lubos sudėtos, Pilaitėje darželis, Kauno ledo arena, akustiniam fonui pagerint. Arba tiesiog kavinės interjero pagražinimas, pilkos lubos, mokyklos, kur šurmuliuoja vaikai, spalvingo lubų išpildymas. Arba tiesiog prie burguniško vyno taurės galima atsisės ramiai ir pasimėgaut to pačio vyno spalvos lubom. Privatus namas. Ką dar norėčiau paminėti šitoje vietoje, iš tikrųjų, kai populiarėja pas mus aukštos statybos lubos privačiuose namuose ir dažnai girdim, ką daryti, kad tas fonas namuose būtų komfortiškas. Tai pakankamai geras sprendimas yra mūsų lubos. Jos puikiai sugeria garsą ir suteikia tą akustinio komfortą. Gamybinės patalpos, kur aipstų, staklių, apdirbimo medžiagų, visokiausių įrenginių, šurmuliuoja keltuvai, visą ką, žmonės dažnai vaikšto su auksiniam. Įrengus lubas ir sienas su mūsų plokštintas, kokybiškas vis dėlto darbas atsiranda. Universitetai arba biurai tiesiog komfortiškam jūsų kasdieniam darbui. Kitas kaip galimybė sprendimas yra padaryti nelygias lubas, o tiesiog sluoksniuotai įrengti kelias plokštas ir tuo pačiu pagražinti patį interjerą. Arba tiesiog minimalistiškai. Tas pats CD profilių karkasas yra matomas komunikacijos, bet plokštės yra sumontuotos ir puikiai sugeria akustiką ir suteikia gražų vaizdą. Arba tiesiog gelžbetoninės perdangos ir įmontuotos kelios mūsų plokštės, kurios irgi pagražina ir pagerina akustinį komfortą. Kitas iš būdų yra sienos. Tas pats standartinis montavimas ant CD profilio karkaso arba medinių tašo, sukama 6 varžtais mūsų plokštė, nėra kažkokių spec tvirtinimų. Ką verta dar paminėti, ant sienų plokštės galima klijuoti, ko visiškai nerekomenduojam daryti ant lubų. Plokštė pakankamai nemažai sveria, kitus galima padaryti savo bėdos. Standartinis išpildymas sienų apdailai, standartinės plokštės, arba tiesiog pamarginant biškį kitom spalvom, rezeknas, olimpinis certas ir visiškai nemato tų montavimo varžtų, kas dažniausiai visi bijo, kad matysis tų varžtų. Pažaidus biškį formom ir spalvom, pakankamai malonus, tylus interjeras, kur galima ramiai atsisėsti, pabūt, nusiraminti, susikaut. Arba sugeneruoti ateities planus pasitarimo kambaryje. Standartinės lubos ir sienos išpildytos biškį įvairiom spalvom. Arba su kolegom pasidėti, ramiai dirbti gražiam ofise. Visame tame grožyje yra dar eilė privalumų, kas yra be abejo montavimo greitis, kas yra svarbu statytojams ir vystytojams. Statybo procesas ženkliai sutrumpėja, kadangi nereikia palyginus su kitom apdailos medžiagom, nereikia glaistyti, nereikia šlifuoti, dažyti kelis kartus. Jūs tiesiog paimat, prisukat plokštę ir turit gatavą sprendimą. Kas iš to eina? Sutaupomos yra lėšos. Mūsų medžiagos yra šiek tiek pigesnės negu standartinės alternatyvios medžiagos, kaip pavyzdžiui gipsinės lubos, kuris reikia šlifuoti ir taip toliau ir panašiai. Be abejo, akustika.
Akustinis komfortas ir prieinamumas. Standartinis plokštės yra prieinamos sandėly, galima jas iš karto nupirkti, jeigu nėra pas mus partneriaus Lietuvoje, tai mes atvežam per savaitę. Pakabinamų lubų sistemos. Irgi standartinis sprendimas pakabinamam lubom, nereikia kažkokių specialių nei tvirtinimo, nei karkaso, nei visiškai nieko. Standartinis Armstrongo tipo lubom tinkamas sprendimas, tai vietoj Armstrongo tipo lubas dedat mūsų plokštės ir jos puikiausiai tinka. Jos atitinkamai yra pamažintos, kad įtilptų į tą rėmą ir belieka tik tai, sakykime, pasirinkti kokius spalvų norim ar kokių tekstūrų. Ką irgi svarbu paminėti, darant renovacijas, remontus ar kažkokių tai pakeitimų, į senus 24 profilių karkasus, kuris turi senas lubas ir norit pasikeisti, nėra reikia visiškai keisti jūsų karkasą, jūs išimat senas plokštas ir dedat mūsų. Visiškai naujas sprendimas. Minimaliais kaštais jūs turit naują lubų sprendimą. Kaip pavyzdys, dar dažais kvepianti Trušelių mokykla darželis. Nuo rugsėjo 1 vaikai pradėjo mokytis ir visose klasėse įrengtos mūsų lubos pakabinamos. A2 laisrumo klasė, natūraliai nedažyta. Minimalistinis dizainas, bet labai šiltai ir gražiai atrodo, vaikai galės komfortiškai mokytis. Sporto salė tiek ant lubų, tiek ant sienų sumontuota. Solo Society erdvė Vilniuje, irgi standartinis baltos lubos, kur yra didžiulės patalpos, kur yra daug kubatūros, tai tos plokštės yra kaip išgelbėjimas dėl to viso aido ir triukšmo, kurio sukelia žmonės. Pilkos įkrentančios lubos, labai tylios, spa centras. Ką reikėtų dar paminėti, norėčiau, mūsų plokštės visiškai nebijo drėgmės. Jos galima naudoti padidinto drėgmės patalpose, kaip spa centrai virš baseinų, pirčių zonos. Absoliučiai jokios problemos nėra, svarbu, kad tiesioginio vandens ant jų nepapultų, bet virš tokių visiškai jokių problemų nėra. Foje, daugiabučių laiptinės, kur irgi rekomenduoju naudoti. Sumažinamas aidas, pagerinamas kaimynų komfortas, nėra piktumo, visi draugiškai bendrauja. Panaudojus šiek tiek įmantresnį karkasą, kaip čia, pavyzdžiui, auksinio tipo, juodos lubos, prabangesnio stiliaus. Arba tiesiog salelėm. Ne viso dingimo, o darom kelis intarpus ir jau irgi pagerinam akustinį komfortą ir duodam kažkokį tai stilistinį foną. Dar kartelį tą mokyklą. Ir ką norėčiau dar apie akustinę svarbą paminėti. Dėl natūralios sudėties plokštės savaime sugeria garsą, bet turint sprendimus, kur ta akustika yra labai svarbi ir jai taikomas yra skirtingas reikalavimas. Tai mes turim pasiūlyti 2 sprendimus, tai yra mūsų CVT Plus plokštė, tai yra mūsų standartinė plokštė medienos Vilnos, kartu su įmontuota mineralinės vatos plokštė. Daugiau sugeria garsą, geresnė izoliacija. Ir sekantis yra CVT Fleece plokštė, tai yra ta pati standartinė plokštė, bet su įklijuota akustinio fliso sluoksniu. Tokiais principais mes galim pasiekti netgi garso sugerties klasę, tai yra pakankamai aukšta. Ir tos erdvės, kur yra svarbus tie parametrai, konferencijų salės ar koncertų pranešimo nesvarbu, kino salės, įrašymo studijos, radio studijos, kur tyla yra labai žymus faktorius. Tai viskas puikiai tinka. Vienas iš paskutinių mūsų gaminamų sprendimų yra dizaino plokštės, kurios irgi pagražina ir duoda savito interjero gyvumą. Tai yra Buffalo plokštės, barkodo plokštės, visokiausios dizaino plokštės ir galim su spauda plokštės pasiūlyti. Trumpai apie kiekvieną iš jų. Buffalo plokštės tai yra plokštės, kurios kabinamos lubų konstrukcijose. Jos irgi skirtos garso komfortų pagerinimui bei interjero pagražinimui. Ir kaip čia pavyzdžių galim parodyti standartinis mūsų plokštės prabangiam Šiaulių ofise įrinktą, kelių išmatavimų, kelių spalvų, visiškai puikiai atrodo ir sugeria garsą. Arba minimalistinio. Anykščiuose įrengtas ofisas, aukštos lubos ir virš darbo vieto yra užkabintos mūsų plokštės, kiek pagražina patį foną, tiek suteikia to akustinio komforto. Kitas biuro pavyzdys irgi Buffalo plokštės.
ir tuo pačiu mūsų barkodo plokštės yra sumontuotos ant sienos. Tiek akustinis fontas, tiek pats darbo aplinkos pagražinimas. Taip pat galima biškį pažaisti formom ir sukurti, pavyzdžiui, tokį šiek tiek įdomesnį vaizdą. Šilainių baseinas šiuo metu vykdomas, ant pabaigos ten yra irgi sudėtos mūsų wafel plokštės. Minimalistinis interjeras, šiek tiek plokščių pakabinta, uždengia ortakių sistemą ir to pačio komfortą akustinį suteikdamos. Koridoriuose irgi uždengdamos komunikacijas ir suteikdamas akustinį komfortą bei šilumos jausmą. Konferencijų salė arba kiti interjero sprendimai galima tiesiog užkabinti lubų konstrukcijose, apvalių formų arba tiesiog komponuoti salelėmis su kitų lubų sprendimais. Barkod plokštės tai yra standartinis mūsų plokštės, kuriuose yra išfrezuoti grūveliai, kas iš dalies irgi pagerina ženkliai akustinį komfortą bei suteikia to dizaino. Vėlgi, taikymas ant lubų standartiškai tvirtinama ant CD profilio arba medinių tašo rėmo. 6 varžtais, greitas, kokybiškas montavimas, tarp grūvelio įsikomponuoja varžtai, jie tampa nematomi visiškai. Ir vėlgi, matomos, gražios, biški skirtingos lubos nestandartiškai. Sukomponavus su sienų apdaila, biški toks nestandartinis, bet visai neblogas natūralių medžiagų interjeras. Vietoj paprastų standartinių lygių sienų arba lubų. Taip pat jos taikomos ir pakabinamų lubų sistemai, į tą 24 profilį, įvairių spalvų, galima pritaikyti ir turėti pakankamai originalias lubas. Dizaino plokštelės, vienas iš mūsų irgi gaminamų elementų, tos pačios plokštelės tik tai mažesnio formato, jos skirtos pagražinti interjero dizainą. Quadrum ofiso patalpos yra įrengtos sienose būtent mūsų plokštelės, tiek akustiniam komfortui, tiek interjero sprendimams, arba tiesiog sužaidus su spalvom ant sienų, ant lubų gauti tokį nestandartinį, galbūt ko konkurentai neturi interjero dizainą. Sužaidus su spalvom ir formom gaunam 3D vaizdą, minimalistinį visiškai pagražintos keliais elementais, arba šiek pakvailioju su spalvom. Pagyvinam atmosferą darbuose, su šypsena visi ateina ir dirba. Taip pat galimybė komponuoti su kitom medžiagom, kaip pavyzdžiui mediniai intarpai. Skirtingų spalvų, skirtingų formų, ant sienų plokštės sudėtas, bei mūsų barkod plokštės aprėmintos su apšvietimo instaliacija. Santūrus, prabangus ofiso interjeras arba tiesiog žaismingas ir spalvingas pagražinimas kaip elementas. Skirtingų storių. Tokiais būdais mes galim išgauti rifliuotą, sakykime, nelygų 3D vaizdą, tuo pačiu pagerindami ir akustinį komfortą, ir patį vaizdą, kur galima panaudoti, pavyzdžiui, kaip mūsų ženklo atpažinimą. Taip pat mūsų plokštės yra galimybė išfrizuoti visokiausius raštus, yra standartinė, bet yra galimybė sukurti patiems ir nupiešti, ką jūsų fantazijos jums pasiūlys. Tuo pačiu įmontuojant kelis, pavyzdžiui, kaip čia matom, ledinį apšvietimą. Ir vietoj lygių gražių mes turim pakankamai įdomų sprendimą su pagražintom plokštėm arba sužaidus su spalvom, irgi minimalistinis, bet pakankamai įdomus sprendimas. Ir pabaigai, mūsų plokštės yra tinkamos spaudos įrengimui, tai galima ant jų užnešti kažkokio dydžio formatę vaizdą, kadangi pati plokštė nėra lygiai, jinai tokia struktūruota, kas suteikia giliui biškį tam vaizdui, sakykime, įrengus patalpoje galima atsisėsti, apsiraminti, susikaupt, pasisemti jėgų, natūrali medžiaga, komfortas, arba prisiminus apie gražias atostogas, pasvajot apie ateinančias, arba dalis įvaizdžio, kaip jūsų ofise nupiešti kažką tai. Dėl laiko stokos dėja negaliu daugiau kažką labai plėstis, kviečiu visų pasižiūrėti mūsų tinklapį, ten yra labai daug nuotraukų, pasisemti idėjų arba tiesiog pažiūplinėti ir pasigrožėti, kaip įrengtos erdvės, kur tas akustinis fonas ar tiesiog interjero sprendimai yra taikomi su mūsų plokštėm akustiniam, tiek ant lubų, tiek ant sienų. Ir kaip ir minėjau, kas neturi dar mūsų pavyzdžių rinkinio, tai kviečiu pasidalinti kontaktais ir jau sekančią dieną tą plokštę, tai pavyzdžių atsiras pas jūs. Mano kontaktą jūs matot, kviečiu tikrai susipažinti ir jeigu yra kažkokių klausimų, tai mielai juos dabar atsakysiu.